robotų mūšį, tai kaip kiekvienas žmogus gali suprasti, kadangi kiekvienas robotas yra intelektualiai savitas ar atskiras, ir tiesiog kaip žmogus įsivaizduoja, kiek leidžia jo vaizduoti, jis tokį ir sukuria. Ir tiesiog mes tą robotų mūšį skambiai norėjom pavadinti, kad gali atvažiuoti ne tik sumo, kaip Japonijoje, sakykime, čia paruoštas tenas, bet gali ir linijos sekimo rungtyse dalyvauti, ar kliučių išvengimo, ten KTU yra atsivežęs stakles, tai tiesiog galima ranka kaip robotą vaikštinti. Tai yra visa tai, kad kiekvienas žmogus nebūtų amžiaus limito, nes kaip moksleiviai ar studentai, jie galėtų pristatyti tai, ką jie patys sukūrė. Ganėtinai sunku, kadangi koncentruotų žmonių yra mažai, arba jie tiesiog bijo save parodyti. Dauguma žmonių tūno namuose ir galvoja, gal aš susivarysiu, gal aš ne taip kažką pasirodysiu, ir jie bijo tiesiog. Reikia perlipti tą kartelę, tai todėl mes ir kviečiamės jau nuo pat mokyklos mokinius, kurie iš robotų mokyklos yra, kad jie jau ateityje nebebijotų dalyvauti ir rodytų save, ką jie sugeba. O ar tu žinai sėkmingo roboto paslaptis? Nėra. Aš manau, kad sėkmingo roboto paslaptis tai žmogaus algoritmas parašytas iš pradžių jo galvoje, po to pritaikytas realiame robote.